gal? Ar tikrai vienas savininkas ir jokių avarijų? Nerizikuok. Tikrink perkamą automobilį internete. carvertical.lt. Carvertical. Gerai, mes pradedam filmuoti, štai jis dirbs ateina į kadrą. Smagu, kad tu kadras esi. Šiaip tai geras kadras toks. Gerai, ir mes judame prie mūsų Lexus'o. Komentuoja, kiek jūs sako, gali tos vagus ir BMW'us rodyti. Tai šiandien mes paėmėm Lexus'o, o taip jums reikia. Kas yra Lexus'as? Lexus'as yra šustresnė Toyota? Iš esmės tai taip. Taigi, o mūsų laidoje šiai yra antrasis Lexus'as, tai yra... Lexus GS 450H. Tai reiškia hibridas. Okay, taip. Einam, žiūrėsim. Gerai, jeigu mes lygintume šitą GS'ą su ankstesnės kartos GS'u, mes matome, kur kas dailesnį automobilio priekį ir štai šiuo žibintus. Tai va, ir šiaip automobilis yra tikrai gražus. Nes jeigu mes kalbėtume apie išorę, automobilis atrodo tikrai gerai. Gerai, žinai, kad spalva labai gerai. Gražus automobilis 29 metų ir jisai, aš nepasakyčiau, kad jau taip labai morališkai žiauriai pasenęs. Žinai, kas jo labai įdomios tos kėbulo formas, nes į galą, kai pasižiūri, sakyčiau, kad čia turėtų būti hatchbackas. Nes labai trumpas bagažinės dangtis. Kai atidarai bagažinę, pamatai, kad čia iš tikrųjų yra sedanas. Bet bagažinė to turbūt nepavadinsi, kas čia yra. Nu, čia yra labai liūdna, ne? Jo. Ja. Nu, kaip tokio dydžio automobiliui, tai bagažinė, nu, tikrai labai liūdna. Todėl, kad čia yra hibridas ir visą dydį suėda batareikos. Dar vienas keistas dalykas, kad tokios klasės automobilyje mes neturime elektroninės bagažinės. Irgi keistas. Elektronikos. Izidrius pirmą kartą lankosi Marijampolį, dar nėra. Stoti Marijampolės, tai tikrai pirmą kartą. Na tai? Einam, pažiūrim, kiek vietos gale. Prie ko čia gale iš karto atsako? Įdomu šiaip prisprendimas buvo, Izidriu, kodėl čia? Nu gerai, einam, pažiūrim, kiek vietos po kapotu. Šiaip, žinai ką, norėčiau tau užduoti tokį klausimą, kur, manau, daugelis žiūrovų norėtų tau užduoti. Kas tau yra? Nu, opa. Ką, turime... Kad nieko nematome. Ne, tai turime vėl automobilį, vėl atidaromą jo kapotą ir vėl randame variklį. Aina savo. Žinai, kada nustepsiu, kad atsidarysim kapotą ir variklio nerasim. Ir ką, iš tikrųjų, kaip automobilio išorė yra labai daili, graži ir puikiai. Čia man tai biški liūdnoka, žinau. Nu, nepyk, bet man... Žinai, už ką aš duodu didelį pliusą, kad nešviesų salonas. Nes negaliu pakęsti Lexus su šviesių salonu, man jie negražus. Bet va šitas raudonmenis ar kas čia imitacija, tai yra tragedija. Dar žinai, ko jam trūksta? Nu? Tamsesnio stogo. Įdomu, kad šiuo metu Izidorius paukštys statosi namą ir visos lubos bus juodos. Jo, bus juodos lubos. Jeigu pardavinėsiu namą, kad galėčiau parašyti skelbimę, kad juodos lubos. Žinai, dar ką pastebėjau? Ką tu, Izidoriu, pasakyti? Kai filmavome Volvo, tai Volvo pastebėjau skylę tą durelėse. Izidorius dažnai pastebi skylės. Tai ir šitas Lexus'as jie turi, tai pasirodo... Ta skylė yra reikalinga. Kuo toliau, to daugiau pastebi automobilių, kurie šį dalyką turi. Duok kasetę. Yra kasečių grotuvas, 29 metų automobilyje. Yra kasečių grotuvas. Aik tu savo. Rašydavasi iš radijos muziką kasetės. Taip. New Kids on the Block buvo mėgstamiausio Izidoriaus paukščio grupė. Taip? Ne. Ir mes čia turime mygtuką push, kas reikštų paspausk. Push. Ir štai mes turime visą atsidarantį valdymo skydelį. Turime štai visų mūsų veidrodėlių valdymą. Gerai, visai įdomus sprendimas, dar ne vienoje mašinoje taip nemačiau. Žinai, jie, japonai, jie labai nori būti tokie išmanus. Opa, turim pakabą, sportas, normali, jungiam power mode, tai tu dabar ant power'e, man atrodo, ir važiavai, ne? Aš važiavau ant sporto. Tada hibridas ir tada sniegas, ir antiprasilidimą gali išjungti. Nes ir įdomus skydelį, tokį kaip metalinį, toks įdomus, gražus. Bet gražus šiek tiek, žinok, iš tikrųjų pagal išorę, tai vidus mane šiek tiek nuvyko. Nu jo, išorėje gražiau atrodo. Jau matau, kaip Izidorius lipa į mašiną, iš karto kreipdamas galvą žemyn, kad nelabai, ne, Izidoriau?
taktikos. Ne, šiaip labai įdomiai gale. Sėdynės yra tikrai labai patogios, bet aišku, vietos norėčiau daugiau kojom, bet šiaip patogiai, manau, važiuočiau. A, o jos atsilenkia, ne? Ne. Nežinau, salono medžiagų kokybė tokia dviprasmiška man. Tos sėdynės patogios, oda gera, bet plastikai tai, nu, nelabai, ne kažką. Labiau Lexus'as galėjo pasistengti. Žinai, dėl ko tos sėdynės tokios geras? Nes ne. Jų forma primena priekinių sėdynių. Bet čia šiaip tos priekinės sėdynės tokio sportiškumo, tai nelabai daug turi. Kažkas hibridas tarp sportiškumo ir tarp fotelių. Galios turi šitas automobilis? Nu, bet iš vidaus žiūrint, tai čia sportiškumo visiškai nėra užuominų į nieką. Žiūrėsim, kaip jisai važiuoja. Hibridinė pavara šiam Lexus'ui prideda nemažai papildomo svorio ir stipriai sumažina bagažinės tūrį. Tačiau lyginant su galingiausiu V8 varikliu turinčiu GS460, mūsų laidoje rodomas automobilis iki 100 km per valandą įsibėgėja beveik identišku laiku, per maždaug 5,8 sekundės. Nu, pažiūrim, kaip šitas prabangus Toyota Prius'as važiuoja. Neblogai važiuoja. Šiaip į vairo pasukimą reaguoja labai neblogai, jis labai paklusniai. Pakaba visai smagiai dirba, visai sportiškas. Šiaip Newtonų tai šiame iš vis nejaučiu. Dėžė vangi. Šiaip pati pakaba dirba gana maloniai. Automobilis nėra per kietas, bet ir nėra per minkštas. Važiuoja gana smagiai, bet plastikai vis tiek primena, kad čia yra Japonas ir šiek tiek garsų skleidžia. Aš nežinau kodėl, bet Japonai jie nesugeba padaryti automobilių, kad negirdėtum tų salono detalių. Lexus GS450H hibridinė sistema sudaro mums jau puikiai pažįstamas 3,5 litro V6 benzinas, kuris pridėjus elektros variklį bendrai generuoja 254 kW. O skaičiai 450 modelio pavadinime reiškia, jog automobilio gale ir dinamika atitinka 4,5 litro V8. Man Lexus'ą visada labai norisi lyginti su Mersu, tai lyginant su Mercedes'u šitas automobilis yra galbūt netoks komfortiškas, bet jis yra aštresnis. Jis labiau reaguoja į gazą, nors dėžės darbą pavadinčiau vangiu, bet šiaip į gazą reaguoja neblogai. Pakabos darbo, tai labai protingas tas toks minkštumo ir standumo santykis, bet plastikų barškėjimo tai neatleisčiau. Vis tiek, čia yra prabangus automobilis, jis neturėtų taip krepždėti. Elektrinis ir benzininis Lexus varikliai papildo vienas kitą. Elektros motoras veikia stabdant, važiuojant lietai ar stovint prie šviesoforo. O vos tik stipriau paspaudus gazą, prisijungia benzininis motoras. Kaip vaikšto gale tarp abiejų variklių galime stebėti multimedijos ekrane. Savininkas pasakojo, jog tiek mieste, tiek važiuojant užmestyje, šio automobilio kuro sąnaudos yra labai panašios – apie 10 litrų 100 km. Šios kartos hibridai labiausiai atsiperka, jei daug laiko praleidžiama stovint kamščiuose. O jei sukate kilometrus užmestyje, greičiausiai akivaizdaus kuro sąnaudų skirtumo, nuo analogiškos galios, didesnės kubatūros, benzininių variklių nepajausite. Na kągi, šiandien praleidom gerą pusdienį su mūsų Lexus'u ir Izidoriau, kaip tau įspūdžiai vairuojant šitą automobilį? Ai, visai patiko. Va, toksai ir bus mūsų išvada, visai patiko. Visai patiko. Kaip pakaba? Pakaba gerai. Patiko man pakabos darbas, nepatiko, kad plastikai krebžda, patiko, kad tyliai važiuoja ir tada dar kartą prisiminiau, kad plastikai krebžda. O kaip tas vairo mechanizmas ant sport režimo? Aštriai? Gerai reaguoja. Patiko, jo, ne? Gerai reaguoja. Šiaip pakabos darbas, šiaip kaip jisai elgės tas automobilis ant kelio, kaip jis reaguoja į vairą, tai važiuoja puikiai. Gerai, daliname balus. Išvaizda. 8. Sutinkame. Vidus. Salonas. 6. Ne, 7. 7, sutinkame. 7. Ir tavo pojūčiai? Emocija 6. Lygiai 7. Turime lygiai 7 šitam automobiliui. Ir kurio mums išorė labai patiko, salonas gal ne taip patiko, bet šiaip visumoj geras automobilis. Ok, ačiū, kad buvote kartu. Susitiksim po savaitės. Viso, iki. Kit. Car Vertical. Ar tikrai vienas savininkas ir jokių avarijų? Nerizikuok. Tikrink perkamą automobilį internete. carvertical.lt. Car Vertical.